cameras flashing, sick of being boys. Now my neck is open wide, begging for a fist around it. Already choking on my pride, so there's no use crying. Straight for the castle. They wanna make me their queen. And as an old man sitting on the throne, they're saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. They've got the kingdom locked up. And as an old man sitting on the throne, they're saying I should probably keep my pretty mouth shut. There's no use crying about it. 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 I'm headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne, they're saying that I probably shouldn't be so mean. I'm headed straight for the castle. They've got the kingdom locked up. And there's an old man sitting on the throne, they're saying I should probably keep my pretty mouth shut. Headed straight for the castle. They wanna make me their queen. And there's an old man sitting on the throne, they're saying I should probably keep my pretty mouth shut. Straight for the castle. Yeah! Gerai, žiūrėkit, mes tarėmės, jeigu bus kažkas blogai, mes kalbėsim ir jūs jau priimsite kaip yra, taip? Taip. Šypsosi jos. Paskutinis, karalienė buvo pulta su kuo? Su, ar jūs antivakserės? Ne. Netgi jeigu būtumėt viskas gerai, aš ta prasme, aš tik paklausiau. Mes iš tikrųjų pasakojame istoriją apie paskutinę 2-3 metų situaciją pasaulyje. Tai mes tą supratom, žinoma. Mūsų karalienė buvo koronavirusas ir mes ją nugalėjome. Taip, taip, taip. Tai aš viską taip ir supratau, čia net galvojat, viską galėjau pagalvoti, bet kad aš durnas, aišku, kad aš taip ir supratau. Aš ne, bet čia tas koronavirusas visai simpatiškas, pasakysiu. Aha, kažkaip. Ačiū. Aišku, kad jis, kaip mano vaikai sako, valdovavo paskutinius keletą metų, tai čia visiems žinoma istorija, bet apie jūsų pasirodymą. Tikslu, atidirbta, konkretu, yra mintis, yra sinchronas, yra jėga, yra energija. Aš neturiu jokių nemenkiausių abejonių. Mes gal galim priimti sprendimą iš karto. Marijonai. Taip! Taip. Trys taip, iki pasimatymo. Taip turi atrodyti šokio pasirodymas.